Power Hit Radio pristato. Jis turi privalumų, bet aš irgi neblogas, mėgstu gaminti valgį, esu patikimas, nesu mergišius, o tu kurį rinktumėsi savo į porą? Mane Saulių iš Power Hit Radio ar Eštoną Kučerį iš komedijos Mergišius? Rašyk ir laimėk bilietus į filmo premjerą. Numeris 1625. SMS pradžioje žodis Mergišius. Moterims jo niekada negana. Eštonas Kučeris romantinėje komedijoje Mergišius.